Draugiškos rungtynės skiriasi nuo oficialių. Aš manau, kad labai, labai laiku yra taurės varžybos, kaip tik prieš lygos varžybos. Tai aš manau, kad visi pasilgė to oficialių varžybų. Ruošėmės labai rimtai, taip kaip ir su visais varžovais. Darėm video analizę, skiriam jų stipriasias, silpnasias pusės. Aš nemanau, kad jie turėtų mus kažko nustebinti, bet mes tikrai žiūrim rimtai šitą varžybą. Treneris jau ruošė mus nuo pat prieš savaitę, mes pradėjome apie tai šnekėti, kad turim būti pasiruošę, o ne atvažiavę ten nustept dėl aikštės kokybės ir visiems bus aikštė vienokia. Be abejo, visą laiką malonu matyti fanus išvykose, namuose jau būna gausybė, bet išvyko irgi jų būna nemažai. Ir jie visą laiką mums padeda jaustis lyg namie, tai palaikymas bus labai svarbus.